toliau mes turėsime štangos spaudimą nuo krūtinės, aš tau pasistuosiu. Prašau būtis atsiriko. Dedu galvą, ar ne, pilnai. Taip pat naudojame stepą tam, kad neliestų nugaros, tai yra papildoma apsauga. Nugara būtinai prispausta prie suoliuko. Turime štangą ir turime pagalbas. Suimsime štangą, uždėl suėmimo, štai taip, priešai, gražiai. Padėsiu tau nukelti, pasiruošęs, nepamirštų kvėpavimo.